Kada bus pradedamos mokėti susietosios paramos išmokos už mėsinius galvijus, mėsinės avis, pieninių veislių bulius ir pieninės ožkas? Informuojame, kad susietosios paramos išmokos už mėsinius galvijus ir ar mėsinės avis, ir ar pieninių veislių bulius, ir ar pieninės ožkas pradedamos mokėti nuo kovo 1 dienos ir turi būti išmokėtos ne vėliau kaip iki birželio 30 dienos. Kviečiame sekti ir prenumeruoti naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje bei agentūros socialinių medijų Facebook, LinkedIn bei YouTube paskyrose.